Na, aš trumpai šiandien buvo nekovojom, todėl turėjom žinot, kaip važiavom čia, kad bus tikrai kova, o ne jeigu norėtume, jeigu mes norėjom laimėti čia, mes turėjom kovot, bet tos kovos nebuvo, mes ir kamuolius pralošėm, viską, visose aspektuose pralošėm dzūkams. Kšištofai, ar neįvertinot varžovų, ar tiesiog taip susiklostė tokia diena, kuomet komanda neparodė savo gairių, kas nutiko? Nežinau, ką mes neįvertinom, kodėl neįvertinom, tai paskutinį metu mes turėjom įvertinti, todėl, kad ir treneris akcentavo, ir mes kalbėjomės, kad nu, jie paskutinį metu tikrai gerai žaidžia ir tikrai solidi komanda, bet nežinau, analizuosim, žiūrėsim video ir nu, reikia analizės padaryti ir jeigu mes norim gerinti savo žaidimus, reikia daryti išvadas ir kažką savyje keisti. Ir todėl, kad be kovotojų mentaliteto šio laikiniam krepšinį nieko nepasieksim. Sveikinu varžovų komandą, kuri šiandieną tikrai pademonstravo puikų krepšinį. Jie mus nugalėjo pelnytai, buvo stipresni visose žaidimo aspektuose. Visų pirmiausia, reiškia, buvo žymiai girtesni, žymiai agresyvesni ir degė norų mus nugalėti. Mes žaidėme labai vangiai ir toks įspūdis, kad reiškia, be jokio žaidimo plano. Žaidėjai toks įspūdis, kad viską pamiršo arba ignoravo. Ir antroje rungtynių pusėje mes bandėm žaisti vabank, kadangi jau neturėjom ką prarasti ir ar pralaimėti 30, ar grįžti atgal į rungtynes. Gavosi taip, kad mes pralaimėjom 30, taip kad dar kartą sveikinu varžovus, o mums reikia padaryti išvadas. Ten ir susidaro įspūdis, kad čia labai trūko Lorenzo Williams, ar tai buvo puikus varžovų gynybos darbas, ar šiandien tiesiog amerikiečių buvo netalė? Šiandieną mūsų visa komanda atrodė kaip po narkozės, bet reikia atiduoti, kaip sakoma, reikia pagirti varžovų komandą, kuri šiandien tikrai degė norų ir jie buvo, kaip sakoma, toks buvo įspūdis, kad jų yra šeši aikštelė. O mes buvom labai vangus ir tokia pasiekmė, todėl tokia pasiekmė. It was a very important game for us because we were down two wins before, I mean, in front of our opponents. And we had to win and I mean, it was great. We had a great game. We followed the game plan, what coach said, what he wanted to see us in defense and in offense, and we won. Набрали 25 очков, самая лучшая игра в вашей карьере в Литовской баскетбольной лиге. Или чувствовали себя очень хорошо, или защита соперников была, ну, не очень качественная? Ребята, защитники, наконец-то начали давать пасы. Не, ну, хорошо давали пасы, и я и чувствовал себя хорошо, то есть я сейчас тю-тю-тьфу вроде набрал неплохую форму в плане броска. То есть я чувствую бросок, и все сложилось хорошо, и вспомнил, как это забивать по 25 очков. Теперь каждую игру будет набирать столько? Я буду стараться, но я хочу, чтобы мы побеждали. Главное побеждать, а не набирать. Вот. И будем побеждать, и будет хорошо. You have a good shot from the longer distance, and today it seemed that the opponents let you shoot. Were you surprised by that choice of defense against you? Yeah, I was actually surprised a bit because it's one of my weapon. I mean, this pick and pops and like this long twos, one of the weapon, main weapon, and I was surprised a bit that they let me shoot. Не играл сегодня Чукинас. Очень устали, видел из вашего лица, что очень было тяжело уже в конце игры. Ну, конечно, мы уже без Чукинаса играем не первую игру. И, конечно, у нас получается три человека в ротации на четвертой, пятой позиции. И достаточно это тяжело. Но Пойлс уже тренируется активно, и я надеюсь, что в следующую игру он примет участие и поможет нам в силу своих возможностей, как, насколько он сможет на тот момент, и натренируется, и будет помогать еще больше. Pirmoje lietai turbūt reiktų visus pasveikinti su nepriklausomės atkūrimo diena. Tai aš manau, kad mūsų žaidėjams, ypač lietuviams, tai pridėjo energijos, tai pridėjo geros nuotaikos ir jie kovojo tikrai iki galo.
Kas liečia pačias varžybas, tai norėčiau pasakyti žaidėjams ačiū, didelis ačiū už 100% atsidavimą varžyboms. Nuo pat pirmų minučių neturėjome galimybės suabijoti kurio nors žaidėjų, nes visi tikrai, kas išėjo pirmoje eilėje, tai galvojo apie gynybą, o paskiau polime vykdė tą, ką moka, arba tą, kas buvo numatyta. Gerai laimėti prieš tokį priešininką, bet aš manau, kad tas laikas, kurį mes praleidome dabar 2 savaitės kartu per pasiruošimą, mes atlikome labai daug fizinio pasiruošimo, atlikome daug metimų, daug taktinių variantų, visokių gynybos, tai mums jis davė labai daug naudos ir šiandien iš tikrųjų pamatėm, kad darbas, kryptingas darbas, jisai tikrai buvo atliktas tą linkmę, kurią mums reikėjo. Ar nebuvo keista, kad varžovų gynyba leido mėtyti Anatolijui Kašyrovui iš jo stipriausios vidutinio nuotolio pusės? Ar tai pamačius akcentavote toliau, kad Anatolijus mėtė? Jau nenustebėjo dėl prastos Lietkabelio tokios gynybos. Jūs mažiausiai taškų pelnote lygoje, o šiandien įmėtė beveik 100. Yra daug faktorių. Visų negali išanalizuoti dėl ko, bet visada gerai, kada pavyzdžiui, kad ir pačiam Lietkabelį Lavrinovičiai įmeta iš pokrepšio, yra labai paprasta žaisti perimetrį, taip? Kada mūsų perimetrą šiandien labai gerai kabino, daug kartų jau netgi pasikeitė mažesnių ūgių, mes jį paprasčiausiai išnaudojame. Anksčiau mums neišeidavo, nes vieni žaidėjai nemokėjo paduoti paso, kiti nemokėjo, nebuvo ant tiek patyrę, arba pats Kašyrovas buvo netokioj pačioj formoj geroj. Šiandieną jam krito ir ačiū, kad jisai išnaudojo visą savo tas stiprybės, ką jisai turi. Ir aš manau, kad tai čia ir yra komandinis žaidimas, kad jeigu matai, kad žaidėjų sekasi ir yra galimybė jį išnaudoti, tai jį taip reikia ir padaryti. Atrodo, kad Kelesnas vis geriau įsigėjo į komandos gretas, ką jūs galvojate? Man jis nuo pat pirmos dienos patiko, kada jis atvyko pas mus. Aišku, žaidėjas buvo ilgą laiką nežaidęs, jam užtruko pakankamai apie 2 mėnesius laiko, kad jisai įsilietų, bet pagaliau jisai pagavo tą žaidimą, tą savo vietą, atrado savo vietą, kur jis gali paduoti pasą, jis gali greitai prasiveršti, gali išardyti bet kurią gynybą. Aišku, dar tokios klaidelės, jos yra vaikiškos, bet aš manau, laikų bėgant ir jas galima būtų išgyvendinti.